Ну, пока, герой, всех мяса уже. Давай. Сейчас смотрим рудене. Рудене. На. Я. Герой. Герой. Ой, когда мы кип парашисти, кип ką? Tai, iki rytojaus pietų, iki rytojaus pietų tai tikrai parašysiu. Mhm. Nes viską turėsiu, o po to žiūrėsiu kaip internetas. Na jo. Viskas nuo interneto priklausys. Benžinutė. Iki rūdino parašys. Benžinutė atsiųsti. Na jo, tai e-mailą. Jie elektroninį. Nu. Gerai. Nu, gerai. Gerai. Ate. Nu, gerai. Ate, laikykis. Nu, gerai. Lauksim žinių. Nu. Čia bambino. Raktus nepasėmė. Nepasėmė. Labai darė pasėmė. Irgi ne. Da. Sveiki visi. Esu Aurimas Valujevičius. Ir šiandien prasideda mano 7-oji gyvenimo kelionė, kuri vadinasi 2800 km Dunojumi. Šiandien yra birželio 22, 5 valandos ryto, kelionė prasideda. Kelionės startas visiškai neįprastas transportas. Lukas man parašė, likus visai nedaug iki kelionės pradžios, sako, aš tai galiu nuvežti. Jisai važiuoja identiškai pro tą tašką, kur Dunojus ir prasideda. Pietų Vokietijoje, šalia Štutgarto. Sakau, okei, tai mes vakar pasikrovėm fūrą, visi daiktai tai bagažė vietoj, baidarė irgi pririšta, viskas vietoj. Čia labai komfortiškai. Lovytės. Ten mano lova. Tai panašu, kad apturėsim iš kelio apie 1000 kiek, 700 iki mano. Iki kažkur 1650 gal. Tai va, bus toks biški gabaliukas per Lenkiją ir per visą Lenkiją, beveik visą Vokietiją. Paliksim Lietuvą visai greitai. Viską žinokiu, man jau koma, bet tai va, kilsim sieną, šitas kelias tas. Pro kurį važiavau su Mindaugu į Slovakiją, pro Marijampolę ir pro Suvalkus. Dar net atsimenu iš tų nuotrupų kelionės, kad važiavau iš tų kelių. Kilsiu sieną, tada jaučiu smėgsiu pamėgoti kokią valandėlę. Atsigausiu ir tada eisiu jaučiu montuotų vlogą, kad po to nereikėtų. Vėliau susimontuosiu. Tokia kelionės pradžia. Na vlogų montavimo. O, Luka, kiek tu jau dirbi šitą darbą? 5 metų. 5 metai? 6. Jau stažas? Vyras. Bet jie kas renkasi vairuot fūrą dėl to, kad pakeliautų? Negirdėjau. Ar šiaip toksai sėslesnis gyvenimo būdas patinka? Tu gal kas nors nenori daug fizinio darbo dirbti. No. Bet nėra taip lengva čia, kaip atrodo. Na jo, kai pastatė, kiek sakė, 8 bėgiai? Ne. 8 bėgiai? 8 bėgiai. Dar kiekvienas pampusiai. 16 bėgiai. Tai aišku, vis tiek yra ir nuovargis ir panašiai. Tai visą laiką būna taip. Kaip kiekvienam darbi yra ir plius ir minus. Na jo. Nu ką, pasienio zoną? Nu senai čia buvau. Bet tai va per karantiną tai nebuvo jokių stabdymų fūrom. Tiesi ir eina, ne? Nu
Nu, būdavo eilės biškite. Iš Vokietijos į Lenkiją važiuoja 1-10 valandų, 1,5 km važiuoja. Oho. Nu, bet patikrina viską. Nu, šiaip netikrina, dėl lengvų mašinų ten užkiamša viską ir viską. Lietuva čia patikrindavo, o čia vansinė. Temperatūra. Nu. Laisvė. Nu, tai dabar, žinai, ir jau ir lengvom atidaryta viskas. Kelia negali susitvarkyti. Iškart Lenkija. Tik. Ne, buvo dar ne Lenkija čia. Nu tuoj čia, jau greitai. Bum! Nice, bum. Lenkai įsivažiavo, aš tik per telefoną išsiregistravau iš gyvenamosios vietos, nes, nu, man jos kaip ir nereikia. PSD nereikia irgi mokėti, tai dabar aš toksai kaip ir klajoklis. Nes buvo dar klausimas per elektroninę tą bankininkystę, tas paslaugas, kur prisiregistruosiu, nu, tarsime, į kokią šalį išvykstu. Iš tų 10 galvoju, kur aš ilgiausiai užtruksiu, tai manau bus Vokietija arba Rumunija. Nes apie 2 didelės šalis, daug distancijos, tai va. Dabar aš jau realiai prisiregistravęs esu tik tai savo palapinį. Nu va, biškį užkandom fleku, mini stopas prie kelio, pasišarvavom, prisistojom, biškį pamiegojau, atsigavau, gerai, fleku iššoviau, šiltas skrandis, brigada, šiaip 3 važiuojam, 1, 2 ir mūsų fūra, tai 3 žmonės iš mūsų brendo viso, tai dabar kartu ir lėksim visą tą kelią, pakeliui. Po to Lukas man padės valandą laiko susikrauti visus daiktus, tai žiūrėsim. Nes daiktų tai normaliai. Šiandien gali. Bet Lukas sakė, pamiršo man kaldrą paimti, jau čia reikės mėgmaišiuką išsitraukti šią nakčiai. O kita naktis jau bus palapiniai. Tai ką, jau matau, stovi. Laikas grįžti į kelią. Ir va dabar prieš kelionę labai jūs daug man siuntėt žinutę dėl Tele2, nes aš pats turiu Tele2. Ir Tele2 visiems rašė žinutės, kad dabar koks planas Lietuvoj, tai toks pat planas galios ir Rusinė. Tai ten, tarkim, jei turi 20 GB Lietuvoj, tai 20 GB Rusinė turėsi. Ir ten skambučiai atitinkamai, žodžiu, viskas Europos Sąjungoje, tas pats bus kaip ir Lietuvoj. Bet dabar Lukas paskambino, operatoriams Tele2 sako, tai kaip čia yra pas jūs, ar taip ir yra, kad tarkim, Lietuvoj turi 20 ir Europos Sąjungoje turi 20. Tai sako, ne, ten tiesiog, kad kažkokio papildomo mokesčio nėra, ne? Jo, senesnėm planam būdo, koks papildomas mokestis Europoje gigabaitams. Ir viskas. Dabar atsit, ne. Nei viena plana nėra mokesčiai, bet tas pats lieka. Jo, tai sakė, jeigu Lietuva turi neribotą abonentą, tai tai Max gali duoti 12 gigų, 20 eurų. Jo, 20 eurų ir 12 gigabaitų Europoje. Tai dar brangiau gaunas negu mano ta free kortelė, kur aš turėsiu 25 gigabaitus už 20 eurų. Tai žodžiu, Tele2 čia visus labai smagiai apmovė su tokia žinutė. Gerai, kad marketingas, nu rimtai. Ir aš net galvau, gal verta imti tada tą abonentą ir kelionę pasiimti, bet va tau, špyga, turėsi varganus 12 gigų, kuriuos išnaudosi ten per savaitę. Trumpam šoktelėjom iki tualeto.
šiaip žiauri fainai, tokių va yra zonų su soliukais, staliukai, žodžiu, 100%, jeigu būčiau su dviračiu, tai čia turbūt kažkur ir nusimėščiau palapinę. Bet dabar čia ne tą jums einu parodyt. Žiūrim, stovi čia gražuolė tokia. Gražiai viskas nusukta. Gal kas nors nori į Lietuvą atsivežti, tik ratus pasimkit. Ai ne, ir vidaus nieko nėra. Tuščia, tuščia. Taip, aš sumontavau vlogelį. Pirmą kartą fūrai. Visai neblogai. Vibracijos truputį yra, bet tikrai mažiau negu važiuojant autobusu. Bet dabar pradėjom kelti vlogą. Vlogas užima 1,1 GB. Kelimo laikas 2 valandos. Čia Tele 2 abonentas. Pasišėrinu. Lukas pasišėrinu interneto. Tai taip. Bet aš manau, mano free kortelė prancūziška bus geresnis internetas, greitesnis. Čia tas Tele 2 Lietuvo, ta prasme, užsienį, tai ne kažką, man atrodo. Aišku, gal dėl to, kad važiavom dabar, kai mūsų trakai 3 sustojo, gal dabar greičiau kelia, nežinau. Na, bet mes dar 200 km važiuosim, tai kito laiko gal įkels, manau įkels. Aš jau visą kelią toksai lūturiuoju, mane vis traukia miego, nežinau, ar čia aš bakteriją pasigavau, ar čia ta fūra mane migdo, bet mes jau atvažiavome į mūsų apsistojimo vietą. Atrodo visai taip nieko. Pušinėlis yra čia. Pirmą nusiplausim. Ir dabar pirmą nuplausim dar mūsų traką. Tai bus įdomu pamatyti, kaip čia. Kokia kaina? 140? Jo. Full čia nuėsą, ne jau čia išvaškuoja viską. Visi pribumbasai. Viską lenkinų švyčia. Nu geras, geras. Nu, parysim. Kiek trunka visas procesas? Tai nuo 20 iki 30 minučių kažkur. O. Koks lenkas plauna. Nu, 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 nu. O, tai tas 20 minučių. Nes patyrėse, ne? Na ir iš eisenos matosi toksai nevyniojantis į vatą. Klaus. Tik čia. Tai va, už 140 su... Nes 160 čia su ekstra vašku. Zlotų nuplovė ir duoda už 20 zlotų pravalgyti. Čia yra bariukas. Lukas sakė, jisai sotus. Tai sako, imk. Paragausim, ką dar čia turi kabakai lenkų. Nu, blizga. Nice. Šiandien brad lucky diamond. Kaip priekis. Jau gali į miestą važiuoti su tokia. Kas gero, ne? Pažiūrim, kas gero. Gal ir baidarė nuplovė? Yra. Nu, kaip... Nekrust. Nekrust. Nu, žinai. Taip, aš tada išsitraukiu. Ai, gal biškį atsipalaidavo, bet tai čia... Gerai čia bus. Normaliai čia yra. Aš tada mėgmaišiuką įsitrauksiu. Kur jis yra, aš papaduosiu? Ne, čia reikės lysti tą raudoną, tai aš jau čia. Nu va, picikė. Už kiek čia? 19 zlotų. Picikė už kuponiukus. Už kuponiukus. Ir dar antras patiekalas ribo, kuris net nepriklauso. Nu gerai, bandom valgyti. Nu ką, įsikūrėm, aš į antrą aukštą.
Tai pavalgėm, vos tilpo ta pizza, net netilpo. Tai va, kadangi šiandien pamiegoja, čia mes visi po 3-4 valandas, tai jau reikia įgulti. Miegosim iki 1-2 nakties, pas mūsų laikas yra 1 valandą anksčiau ir pajudėsim. Tai dabar aš toks visas dužęs, neišsimiegojęs, nepailsėjęs toks atrodo, nors ir biškį miegojo, bet vis tiek kažkoksai dar to karščio gavęs nuo savaitgalio su mantu. Tai ir apskrūdės, laikas gulti. Nors dabar dar tik 7 vakaro pas mus, bet jau turbūt reikėtų sakyti iki rytojaus ir rytoj maždaug 1 valandą, 12 valandą. Tai pas jūs turėtų būti tarp 1 ir 2 valandos dienos, jau pradėsiu irkluoti baidare Dunojumi. Tai sekit naujienas ir iki rytojaus, bičiuliai. Čiau.